jau gal čia maišom biški pasitikėjimą su arogancija. Mm. Čia du skirtingi dalykai. Ten, sakau, pas mus yra tų lietuvių futbolininkų, ten, žinau, irgi jie pasitiki savim, bet jie gal mažiau kalba. Visokių žmonių yra, ta prasme, nu, visi skirtingai, kiek žmonių, tiek nuomonių. Tai pažiūrėk, kaip pas mus myli, jeigu futbolininkas įdomiai šnek, vien tik to užtenka, žinai. Jo, tai, pavyzdžiui, jo. Vat, tu, Vilius, Armanavičius, Justas, nu, tipo, jau vien tik tai, kad jūs galit pašnekėti ir išdėlioti mintis, kaip jaučiatės, jau visi tokie, wow. Bet tai taip ir būna sporte, nu, pavyzdžiui, kiek yra interviu, nežinau, duoda ir tik atsiveria, žinai, tik pasako kažką ir kiti iškart kitai žiūri. Tas pats dėlelį irgi paimė, pasisakė apie savo praeitį, dėl ko jam sunku. Jam buvo 2-4 metai, jis norėjo mest jau fulę, nors jis tik ne viską pasiekęs, bet pasiekęs daugumos jaunuolių svajonę, Premier lygą, žinai, ir panašiai. Nu tai daug viskas pasako tą tiesą, to savo išgyvenimus, kad patiria kokį stresą, kokį depresiją, žinai, kokią depresiją ir kaip reiks to susigyventi, tai yra žiauriai sunku ir tai dėl šito, tai pačiam irgi šie metai irgi nebuvo įspūdingi. Tai realiai irgi dėl šito, žinai. Va norėjau ir paklausti, žinai, kad jau prakalbom apie tas depresijas viską. Ilgą laiką buvai užsienį, išvažiavai į Belgiją, bet mes prie to visą grįšim. Man dėl emocinio fono, žinai, kai atrodė vat irgi, kad viskas lysta, žinai, iš rankų, galbūt kitaip įsivaizdavai, kas padėdavo, žinai, likti tam fokuse. Ar aplamai, o gal ir nebuvai tam fokuse, gal ir buvai, žinai, užsiparinęs ir toksai galvoji, blėt, ką aš iš visų uždarinėjai. Nu, man šitą tokį, kad viskas lysta iš rankų, pajaučiau gal vasarą tik tai, žinai. Kai pakvietė į rinktinę, nu, pakvietė į tą rinktinę irgi nesijaučiau savo geriausiai formą, nu, būsenui. Ne formų, sportinė forma, tai nei, žinai, kaip tu jausies realiai toks tokia to forma. Čia buvo birželį, birželio? Jo, kai tada prieš turkų šią galą. Ai, tu dar seniau. Jo, aš galvoju, šiais metais lyg ir ne. Jo, šiais, ne, kai tada pakvietė ir, žinai, toksai, nežinau, va tada supratau, kad biški prastai jaučiuos. Ir tada vėl grįžau ten į Belgiją, man atrodo, užbaigiau sezoną gerai ten, toj davė, žinai, žai startė, viskas gerai. Čia tai jau kur buvo išnuomotas? Ne, Šarleroj. Tada okay. Sužaidžiau, žinai, startė, viskas tvarkoj. Ir dar to labiau baigęs rinkinę, turėjau dar ilgiau pabūt Lietuvoj. Bet, sako, treneris grįžk anksčiau. Sako, noriu pamatyti tave, žinai, ir panašiai, tai dar kiti atostogavo dar kokias 5 dienas tie, kas rinkiniai buvo, ir aš vienintelis grįžau. Galvoju, okay, žinai. Tai grįžau ir jisai, žaidžiam pirmas draugiškas varžybas, 8 numerį stato, vidurį saugose, antras vėl vidurį saugose, žinai, ir po to po visų varžybų jisai, na, nors jo kalbėti, jisai sako, tai tu per mažai progų kuriesi. Tai sakau treneri, bet sakau, beveik visas varžybas žaidžiau vidurį, sakau, kaip jūs norit, kad kurčius, žaidžiau polime, turėjau ten tų progų. Bet ir jo, gal jis po to aš dabar va, permastu, vis tiek būna, pagalvoju, vis tiek permastu jisai, gal tiesos ir turėjau, aš realiai ir šį sezoną irgi daug tų progų neturėjau. Tai irgi tu jų žinai, kaip Matijas, ane, jis šiemet primušė tų įvarčių, bet galėjo dar daugiau primušti, bet jis įmušė. Nu, galėjo kokį 40 dalyvų įmušti. Drąsiai. Ir dar 10 Europoje. Nu, tai va, įsivaizduok, o aš turėjau tų progų, bet aš jūs nesusimušiau. Bet nesusimušiau dėl to, nes su savim susipykęs buvau. Visi šitie metai. Tai atvažiavau Žalgirį ir nežinau, gal, o viskas okay buvo, žinai. Gerai, pirmas grajus, va, prieš Kauno Žalgirį, super taurė. Asistas, laimėjom, neblogai sužaidžiau, jaučiuosi toks jau, blemba, žinai. Po keitimo tu išėjai, ne? Jo, pusvalanduką išėjau, gerai toksai visas jaučiausi, to labiau laimėjom, na, 3 dienos laisvos, vėl po biški, prieš džiugą, gauni malkų. Išleido, vėl turiu 2-3 progas irgi mušt. Ir pats žinai, vat, kad čia burnas, jeigu neįmuši, jau jisai ant tavęs turi, žinai, taikinį užsidėjęs ant nugaros, kad jau kažkas taim gal nelabai gerai. Nu ir po to prasidėjo, sekė tie visi, kad nemuši per treniruotės, neturi progų per varžybas. Ir taip gavosi po to su savim susipikau, nes vis tiek, kai daug galvoji, pergalvoji visko, visokios tos blogos mintys į galvą lys pradėjo. Ir sakau, tapau priešą savo. O psichologija, kaip žinom, sporte, nu, tai yra viskas. Didžiulis faktas. O aš buvau šitą kažkaip nurašęs, visiškai neįdomu, žinai, buvo. Nes kai buvo dvimpi, nu, čia kai Hegelmanose pirmą sezoną turėjau, aš realiai nieko nedariau. Tiesiog kaip žaidžiau. Atsikeli, nueini treniruotę, padarai trefkę, nueini vieną kitą kartą į džymą, ten pakelnoji štangas dar kažką, šiaip, žinai. Ir su draugais dažnai žaisdau fulę ir tiek. Ar tai kažkur kieme, ar tai su mėgėjais kažkokiais,
vidurį savaitę žaisdavau, nu tiesiog nedėdavau save ir viskas gavosi tiesiog taip, kaip turėjo būti. Maistą valgau tokį, kokį kaip ir reikėtų, bet ir leidžiu saldeko, žinai, savo. Mm-hmm. Nu taip, tiesiog gyvenau gerą gyvenimą, buvau komforto zonoj, vis gan sekėsi. Ir įvarčius mužinai, pats gerai žaidžiau, ta prasme, viskas buvo ir gyvenime gerai, ir aikštėje viskas gerai buvo. Ir gau, ai, jeigu taip darau, taip ir bus. Išvažiavau Belgiją, panašiai, žinai, gerai, gal čičiut pradėjau maistą susižiūrėti tą, bet žiūri, kad neišleidžia žaist. Žiūri, kad sunkiai dirbi treniruotėse, bet vis tiek kažko trūksta, žinai, ir tu po to negalvo. Ir visada pas visus sportininkus ar futbolininkus būna, blemba, taigi aš už jį geriau treniruoju, žinai, ir manęs neleidžia žaist, bet va, tu nesupranti gal, kad tam treneriui reikia biški kitokio, žinai, to žaidėjo, mat, jisai detalės pastebi, gal jam kažko trūksta, gal ten techniškai mes ten esam tokie patys, gal aš daugiau nubėgu panašiai, gal jis ten greitesnis, čia, žinai, nesmė. Esmė detalės, aš galvoju. Nes tos detalės ir padaro tos visus visi, kai sako, nu tai kom skiriasi Lietuva, va, ten nežinau, kai klaustų, Viduko klaustume, nu kom Lietuva skiriasi nuo Italijos, ar ten Edgos, kom skiriasi nuo Belgijos. Detalėm. Tos detalės daug ką duoda. Čia lygų yra tų techniškų, žinai, gerų žaidėjų panašiai, bet tam lygi ten tos detalės jos daro didelį skirtumą, žinai. Kurią koją pasistabdysi, kokia kūno pozicija, kaip nuskanosi aikštė, žinai, visi tie tokie niuansai ir tie greitesni sprendimo priėmimai jie daro, žinai, labai daug. Tai o sakau, pradedant ir užbaigiant su Žalgiriu, nu, tai sakau, psichologiškai tada vat, palūžau labai. Ir pats nepatikėjau, nenorėjau patikėti. Gal man tai nebuvo, žinai, aš gal viskas. Man negali būti taip, neįsivaizdau. Ir kol nepradėjau biškį dirbti su savim, ko galvau, niekada nereikės. Tada ir gal ir geriau pasidarė, bet grįžau Hegelmanus, galva, grįšiu namo. Viskas kaip buvę, ne? Taip, toks buvo, kur čia grįžau, tai čia ne, nu, tipo, jo, padėta, ne? Jo, jau. Duotybė, kad mūsų įvarčius ir dalins asistus, grinai, tai žinai, galva, grįšiu, žinai, pas savo trenerį, savo klubas, savo miestas. Po pirmos trefkės padariau pirmą trefkę, žiauriai gerai jaučiuosi, gal blemba, vėl gyvas toks jaučiuosi, normalios trefkės pagaliau, galvoju, nes ten Žalgirį, nu, žinai, tos... Specifinės tokias, kiek įdėjo, ne? Kuom jie specifinės būtų? Tas visi, o, čia einu į džymą. Mm. Tai tu eini į džymą, jeigu tu ten tą štangas stumdysi, žinai, ant kojų tiesiog tos statmeninius tos darysi, kur tiesiog tu toks būsi, va, visas lakstysi, tau reikia, žinai, su gumom, ten ir dar kažką, kad tu toksai greitos tai kojos. Tai kaip Viliukas sakė irgi, jisai ten džymio divandas būna, bet sako, aš neinu ten gačialintis. Kas toksai? Viliukas, Armanavičius. Jo, bet tai, kai aš būdau, tai jis ten... Nu, jis tipas žinojo, ko jam reikia. Jo, aš irgi šitos darau, jokau, jis tai daro, bet aš pats dabar atkreipiau daug dėmesį ir daug darau, žinai, tu tokių iš tikrųjų. Sakau, va, paskutiniai 2 mėnesiai buvo tokie, kur gyvenime niekada nedariau ir gau niekada nedarysiu tai, ko pradėjau daryti. Realiai vos ne per dieną 3 kartus treniruodaus. Galvoju, reik pakeisti viskas, galvoju, nu va, dėl to aš buvau susipykęs ir lygiai taip pat mes su Skerla kalbėjom. Ir jau grįžai Hegus, ne? Grįžau Hegus, mane iškart leido su Telšiais. Žai sako, dėl to... Ir Europo iškart startą. Ir Europo iškart startą, nes man norėjo duoto būsto, žinai, nes man jo belenkaip reikėjo. Bet man reikėjo pačiam save pasibūstinti. Gerai, kad man bandė padėti, viskas tvarkoju. Ir... Taip gavosi, kad buvo varžybos prieš Riterius ir jis man mane pasididino, sako, Nauri, tipo, neleisiu tą žaist, duosiu, sako, pažaisti po pesku. Žinai? Gerai, sakau, treneris, sako, ir kitą grajų pradėsi žaisti. Nu, ir aš matau, kad jau praėjo grajus, galvo, jau laukiu, kada į startą išleis ir žiūri, ne. Ir aš tiesiog pikta, žinai, visus, a, vėl čia, aš čia geriau treniruoju, žinai, ir mane čia neleidžia žaist. Tos tokios mintis negatyvios, pats negatyvus toks, žinai, visas, ir ateina Skeras pasikvečia, sako, aš matau, tau kažkas negerai yra, žinai, ir mes jo pakalbėjom, ir nuo to laiko, ir dar su jo pakalbėjau su treneriu, ir kitą dieną sustikau su savo geru draugu, ir jis labai gerai įkretė man į protą, kad reikia Nauri keisti, sako, tu, nu, ką tu išdarinėjai tą, sako, sezoną, tai čia, nu, niekas, sako, viskas, pamiršk, o aš gal ir gyvendau tom, kad, o, man čia gerai sekėsi, žinai, tai kaip ir parodžiau, kad galiu žaisti futbolą ir panašiai, bet aš galiu dar geresnis būti. Toks, koks aš ten buvau, aš tiesiog statistiką parodžiau. Dabar aš noriu parodyti, kad aš ir dar geresnis žaidėjas ir noriu statistiką, žinai. Visiems rūpi statistika. Primuš įvarčių, wow, belio koks žaidėjas. Tai jūs žiūrėkit, kaip taip smagu, kai tu muš įvarčius, bet jūs žiūrėkit į kokybę.
kaip jisai žaidžia, ta prasme, ką aš, Aurega irgi, ne? Kiek įmušė? 5 įvarčius, jei neklystu A lygui. Ar kiek? Nedaug. Nedaug. Ir visi, daugiau, manau. Nu tai va, čia oj, Aurega, čia 5 įvarčiai tacį. Bet koks jisai žaidės? Bomba. Nu tai lygiai taip pat ir man, žinai, irgi dabar visi čia sako, oi šį sezoną čia tik vieną įvartį įmušė, žinai, ir kelis asistus padarėjai. Aš žinau, kad šitas sezonas iš vis yra, nu, man buvo prastas. Ir ta prasme, nu, reikės daug ką keisti. Ir tie paskutiniai 2 mėnesiai. Pradėjau praskaityti knygą, kur niekada gyvenime jokios knygos buvau neperskaitęs. Žinai, ne, tai, ką pasakysiu, čia nebus kažkas wow. Tiesiog tai, ko aš pats niekada negalvau, ką darysiu ir nenorėjau to daryti. Ten skaitai knygą. Šaltas dušas, maistas, treniruotės, meditacijos ir toksai atradimas savęs. Norėjau atrasti save, galvau, nu ar tai manoma. Ir aš visą tai pradėjau daryti, aš žiūriu, vis tiek neina. Ir galvau, blemba, čia darau, stengiuosi, žinai, ryte anksti keliuosi ten, kad pasidaryt viską ir vis tiek nežaidžiu, vis tiek nesisaka, nesąmonė, čia kažkokį iš viso, kas čia sugalvojo tokias pievas, žinai, čia vėl darysiu tas pačias nesąmonės ir aš galvoju, ir nulis motivacijos, ir aš galvoju, čia yra disciplina. Čia turiu tiesiog jau paimti ir kovoti su savim, aš prieš, aš, žinai, viskas, nauris prieš naurį ir kovoju. Tai keldaus ir panašiai ir tos 2 savaitės sezono galo likus, pradėjau jaustis gerai. Jau pradėjau jaustis toks laimingas. Aš gal kitiem ir parodydavau, aš šypsausi, žinai, kalbu, viskas gerai, tai, bet aš buvau liūdnas. Aš buvau liūdnas viduj, buvau piktas viduj, žinai, ant visų, ant savęs. Ir dabar, kai truputėlį viską permastau, tai aš pats kaltas buvau dėl visko, žinai. Kaip mastai toks ir esi, mašiau negatyviai, žinai, ir viskas buvo negatyviai. Dabar aš tai nesakau, jeigu mes visi čia pradėsim galvoti pozityviai, oi, viskas čia bus labai gerai, va, čia tu turėsi pinigų, tu irgi laiminga šeima, mes čia visi, oje, tu va, skraido draugelį visiems. Ne, tiesiog tu turi pats atrast tą harmoniją, turi pats pajusti, žinai, vienam vienoks metodas tinka, kitam kitoks. Tai aš stengsiuosi atrasti tą metodą, stengsiuosi dirbti, žinai, dar sunkiau treniruotis, bet nepersitreniruoti, žinai, kad irgi vis tiek tas polsis yra dalis proceso, žinai. Tai aš sakau, va, lipau ir iš, dar nejaučiu, kad 100% gal taip išlipau, bet aš jau jaučiuos gerai. Nesakau, buvau visiškai liūdnas, ta prasme, nenorėdavau nieko, net ateini treniruotis, ten kažkas sako, šaukia, ai, galvoju, viską, žinai.